Mano vardas Deividas ir esu Islandijoje, Keflaviko oro uoste ir pabandysiu sunuomoti automobilį ir pakeliauti po Islandiją. Dabar yra pusė 10 penktadienis ir pabandysiu apkeliauti aplink Islandiją per 2 dienas, per 48 valandas. Tai turėtų būti visai gera kelionė. Ir tie, kurie planuoja pakeliauti Islandijoje, tai va, bus puikus šansas jums parodyti, ką galima pamatyti šioje šalyje per 2 dienas. Blue, čekino rentalą ir tikiuosi turės automobilį man. Hi, good evening. Hi. I would like to rent a car. Okay, great. For 2 days for to Sunday 8 o'clock. Okay, great. I have this Kia Rio available for 2 days. Oh, Kia Rio. Yes, it's an automatic two-wheel drive car. Oh, amazing. It will go for around 150 euros with full protection for those 2 days. So it covers the cracks and the windshield and everything. Yeah. Okay, nice. So I think I will take it. Okay, sounds good. Kia Rio padangos irgi jau tokios apdulusios. Bet su jais, yra dar mėsos. Čia iš šonų irgi normaliai atrodo. Tai ką, užsisakam diržą. Pirmas sustojimas tikriausiai bus degalinė. Reikia kavos iššaut porą pulelių ir šaut link šiaurės. Jo, manau link šiaurės. Ir kažkur miegot. Nežinau, kada miegot, jeigu išis miegos. Gerai, ką, jėdam. Pirmą žiedą tik pavažiavau, jau ant stabdžių muša vairą daužo. Tai, nes... Bet tikriausiai dėl to, nes... Čia ta korona... Jokų čia skrydžių nebuvo porą mėnesių. Nieks nekeliavo į Islandiją, tai... Mašina tikriausiai čia pasistovėjus, stabdžiai surūdėję. Pasivažinėjęs, porą tūkstančių kilų padarysiu, be problemų stabdžiais. Reikės kuro įsipilpot, panašiai. Įdomu, kiek kuro pas man. Mašina nepigia. Bet yra kaip yra Islandija, visgi garsiai kainom. Tai surašysiu jums listą, kiek kainavo 2 dienos Islandijoje. Bus įdomu. Lietuvių kalba, kontentas lietuviams, kurie domisi apie Islandiją. Žiūri keliniai kamerą, nes avarijos nenori padaryti. 5 kilometrus nuo uosto nuvažiavęs. Hi man. Wanted to offer you some hot chocolate at the gas station. When I bought cells, I'm kept like picking up my kids. They're like very tired. Pick them up and put them to sleep. Where are you going? Going to Reykjavik, but... Okay. And they were up to God of us. God of us? What the fuck? Yeah, I'm gonna do ring road in 48 hours. You're fucked up. So are you going alone on the ring road? Yeah, I'm gonna do solo. Oh, nice. I would have joined if you would. Yeah. Yeah, maybe next time. Let's go next time with your car. Yeah, sure, man. Enjoy your trip. Yeah, thanks, man. Bye. O pirmas sustojimas. Orkanas. Coffee. Kelias į Reikjaviką. Gera stipri kava. Pasimkit kavos puodelį, nes nusimato geras video. Pažadu. Stengsiuos pažadą išsisėti. Tėvai sveikatą, kurie geria kavą. Kraštovaizdis atrodo taip, kaip mėnulyje. Tenai reikėjo kas matyti. Dažniausiai tai žmonės pirmą ir paskutinę dieną reikėjo kaip manko.
visi vyksta į gamtą. Islandijos sostinė gyvena apie 70% visos šalies gyventojų, 320 tūkstančių gal. Ir 5 tūkstančių lietuvių. Tai va, kviečia jas irgi va čia. Į šią šalį ugnies ir ledo. Tikiuosi, pamatysim ugnies ir ledo per šią kelionę. Dvi dienos, bet visko gali būti. Islandija neprognozuojama. Viskas šiek keičiasi. Tiek žinių iš manęs. Baiginėjo antrą kavos puodelį. Toks va ir savaitkeliukas tu samaitė. Visai geras. Bus smagu. Čia va, jeigu apsipirk norėsi, tai va į bonusą. Va, te pigiausias maistas. Sąlyginai jis pigus, bet iš esmės nėra jisai pigus. Na, šia viskas brangu Islandijoje. Reikės prasakti pro miestuką, pro kur visa gyvybė reikiavė, kur yra. Garsoji Islandijos bažnytėlė. Tai va, jau dabar užstojau eglės, kurios irgi čia retas reiškinys. Reikės iš arčiau pasižiūrėti. Gal net ir varpas išgirsim. O čia va jau ir downtownas prasideda. Kur čia mašina pasistačius? Va, prašau, kaip čia gerai viskas. Atbulinės įstumsiu. Va, kaip čia fainai atrodo. Iš basaltinių akmenų pastatyta. O, kol atvažiavau, jau dar ir stogą apšiko čia man. Paukščių netrodo, kad yra. Teba, kol važiavau, čia gerai kažkas apdrėbė ant lango. Arba jau tokią davė. Jau kaip už damage jau skaitau. Jau 5 starų review negaus. Tai tiek, laikas spaudžia, ilgai čia neblakutinėsiu po tą miestą. Viskas čia normaliai, tiesiog nenufilmavo vidurį gatvės idėją, o tai čia vakas tenai. Let's go! Štai va. Pirmasis ir paskutinis požeminis tiltas po vandeniu. Tunelis, ne tiltas. Čia targi neįsileikit, nes yra radaras. Sykinu, fotkinu, atėjo baudos 200 eurų. Tai jau šį kartą prilėtinsiu, va 70 greitis. Nu va, burganės. Išausim kavytės, sumušsim nuką ir judėsim link Akureyri. Stiprus tiltas, kaip Jurbarko. Gal net ir ilgesnės. Ir gražus saulėtekis nusimato. Tai nusprendžiau naktį pyčio paragauti margaritą. Tai būtų visai nieko. Senai visos nevargė. Sportavau. Dietos laikiausia, mitybos, dabar jau čia čytinu. Labai skanė. Ir su nuolaidų kortelė dar kavukės gali gauti. Seniau uždyko buvo. Bet dabar jau padarė. Čia turi susimokėti. Tai yra skanaus man. Ir jums. Tie, kurie valgo dabar, prie ekrano. Aišku, čia daugiau negu 1000 tų krioklių Islandijoje, tai
bent keletą pasistengsiu parodyti geriausiai. Miklinu tą droną, nustatymus ir žodžiu nėra image sensoriaus signalo, neveikia dronas. Dabar jau galvoju, jeigu kažkada keliausiu, tai reikia jau dviejų dronų. Prie Godo Foso pareina su neveikiančio dronu. Antrą kartą prie šio krioklio, pirmą kartą kai buvau prie šio krioklio, tai tik buvau nusipirkęs į ir pirmą kartą skraidinau. Ir dabar jau antras kartas, kai atvyksiu prie Godo Foso, jau jas nebeskraidinau. Užuojasi. Taip jau būna, nukentis technologijom. Nudegiau. Kaip dabar footage gaut, reikės varyti į airstocką. Ir parsipumpuot klipą. God of us, please. My drone is doesn't work. O, tik pašnekėjau, kad neveikia ir dabar jau viską filmuoja. Nice. Šiaip ne taip pavyko sureguliuoti droną ir nufilmuoti keletą kadrų. Ką, jėdam toliau, netempiam gumos ir nes jau antros nakties tikrai nenauriu prie šito parankos praleisti. Štai dar vienas sustojimas prie kverer, dardančių purvo duobių. Belekai gera vieta, kai kosmosą, kai Marsą jaučiuosi. Viskas oranžinės spalva taip. Viskas verda, garuoja. Būtinai apsilankyk ir tu. Tai va kaip atrodo basaltiniai akmeniai slavos. Taip jie sušoka, kai taušta. Visi kitur kampus formuojasi. Kvadratus. Tamiausias degalinės 141 km. O kuro tik tai yra 124 km. O miestas, į kurį judu, Egilstadė. Tai bus labai įdomu, ar nereikės į paką myšt. Tikėkime, jis nereiks. Kažu čia tokia bairiai suveitų į tokią mašiną. Benzo. Galima judėti atgal, bet nenoriu tai. Bet jeigu bus nelaimin 20 km, jeigu netemsiu ant tušio bako, tai bus jau kas padės gal ir patems. Nėra čia taip vėlų pusė 11 tik tai. Žmonės dar tikrai nemiega Islandai, čia vasarą visi keliauja, tai keliausiu ir aš. Without further ado, pirmyn. Nuokalnių tai rietų, kad gazo nespaus kur taupyti.
pina tris kartus suklydau. Tai kad žinojau aš tą pina. Toks lempa. Fail. Visiškai fail. Kaip dabar kurvus įpilt? Reik bandyt kitą kortelę. Kažkoks bugas. Įkišau kitą kortelę, suvedžiau ir ok. Ką, paidom į Egistadą ir dar vis. Blet, į tulikaną kaip reikia baisiai spaudžia. Šią naktį mėgausia hamakė. Pasimu laipojamu šniūrų karabiną. Tas medis per storas, tai reikia kitą karabiną atsinešti ir sujungti. Turėtų kybo šitas dalykas ore. Tai sutaupysiu daug laiko, negu statant palapinę. Nors turi ir tą. Viskam pasiruošta. Apie viską beveik pagalvota. Makas, miegmaišas, pusė dviejų, labanaktis. Sutinku sekmadienį štai čia ir naktį praleido visai gerai, įsimiegojo puikiai ir pirmoji naktis amakė praėjo super ir ką dabar jau pusryčiau. Su rytiniu ritualu mėgaujusi rytinę kavą ir leisimės į tolimesnes keliones. Saulė jau aukštai pakilusi, nors jau tik 8 ryto, bet saulė nenusileidžia vasarą Islandijoje, tai galit keliauti nors 24 valandas, ką aš ir darau. Laukia ilgas kelias namo ir keletas sustojimų, kuriuos matysit labai greitai. Sap. Ką ten laižai ten ant to žemės? O kokie gražuoliai, jei? Būsit iškepti vėliau. Gaila, kad tas ėriukus ir avis valgo jas. Nors, kad tai labai gražios, pupuotos, mekstinis, mesga, močiutės. Ir taip čia bizniauja. Nors ir kaip norisi dairytis į šalis, bet būna, kad ir avis išbėga į vidurį kelio. Tai atsargiai nesuvažinėkite. Ir pakeliai būna, kad stovit, penki išbėga. Kas susišviečia jam, tai čia nežinia. Bet jeigu suvažinėsit, gausit nusipirkt. Tai tada jau galėsit jau galvot, ką su tavim daryti. Geriau taip nenutiktų, nes jau kelionė bus sugadinta. Reikės atbašliuot normaliai islandiškų kronų ūkininkai. Tai va, juda link kriauklių, dabar čia pilna tų kriauklių. Į dešinę, į kairę pasižiūri krioklys, fjordas. Kalnų viršūnėse dar vis sniego yra, tai va taip ir tie kriaukliai yra atiteka iš gruntinių vandenų ir tirpstančių sniego aukštikalnėse. Nu va, jau matau tą krioklį.
sustojo šalia kėdės. Įdomus menas vidury. Tai tokios vietos. Raudona kėdė, matykit mane visi man. Na čia fan yra visi. Vietas vaus ten narovė. Nu va. Nu ką, ką galiu pasakyti? Ko tam reikia? Atsisėdė savo kebarį čia. Su šoktokais vasarėlį. Nėra čia taip ir pastai ir šalta to Islandija va su Maikonu. Šortais. Ką? Tiesiog savo kelionę. Šiuo trumpu sustojimu. Nu šią kelionę tai turi čia reikalų su to koro. Nu vos da traukiu iki degalinės. Tikiausiai pilsiu koro ir išausiu porciją ledų. Supyliau koro už 30-40. Pilna parka. Pasiparkau savo skaniausių ledų. Nu, atrodo nerealiai, vis tie debesys, nu, turiu būtinai sustoti, nes jeigu pamatau visą. Per kamerą taip netrodo kaip gyvai, būtinai turėt apsilankyti Islandijoje, period. Tai va, reikia važiuoti namo ir lyt pradeda, nu, puiku. Keista, kaip kai stadžiai miegojo, nelyjo, buvęs kokolas ten hamakė, pasisekintis gerai. Dabar važiuoju po savo namus. Kur teko gyventi pusę metų. O, off vienas. Arkliukai. Local guide gyvena. Taip pat irgi gerus turus vado. Su vietiniais va. Vat net jau kodėl gidais gali čia va ledynų pasivaikščioti. Ir patyrinėti šias apylinkės būtinai čia. Daleiskiu daugiau laiko, ne tai kaip aš čia dviem dienom ringraudą visą padaryt. Iš akis ilgas kelias namų. Summary, kažkiek finalė tų kilometrų padarė. 1577 kilometrų 300 metrų. Ketvirtasis kartas around Iceland. Tai va. Sai nieko įdomus. Solo, vienas, soko nuotykių pilna buvo. Labai geras experiences. Ir nėra taip liūdna vienam keliauti iš tikrųjų. Pabuvau vienas su savim, pakeliavau. Išmokau daug naujų dalykų. Kaip keliauti, kaip ką daryti. Ir ką geriau padaryti, žinoma. Visą laiką kiekvieną kartą kažką naujo išmoksti. Ir buvo įdomus išgyvenimas, patirtis tokia. Mano padėjo. Šitą kelionę ir į naudą išėjo. Ir labai pigiai viską gavusi. Įsimiegoti net kažkaip komforto zonai, viešbutį. Su šventom kalėdom tada, jeigu žiūrėjom tokių atostogų reikia. Nu, matot, nu, realiai visai dar net ir įdomiau, nu. Nesakau, kad kiekvieną naktį reikia hamakę ar mašiną miegoti, bet galima netgi ir šitai praleis laiką, tai šlapiu bybą atsikėlė.
Arba ten prie, žiūrėjamas į medžių viršūnės, nu. Žiauriai fainai, linksmai. Nu. Žinote, kad va, čia man reikia viešbučio, man čia reikia automobilio šištrausio ir panašiai. Čia, čia nu, jeigu mergina būtų, tai būtų reikėjo bent kokių 5 dienų, kad apsiprastų čia jinai su manim, žinai, čia keliaujant Islandijai. Ir tada jau galima vos ne ant savaitgalių jau pradėti kažkaip ten bandrauti, bet taip tai sugadintų visą kelionę. Čia faktas, čia taip tai net nepatemtų, turbūt nei vienas žmogus. Gal ir atsirastų vienas kitas. Tai va, jeigu ir yra tokių, tai va, parašykit. Ilgas blogas, daug visokų, va, tokių pasikalbėjimų vos ne, na. Ir 2 valandų, 3 tikrai nebus. Kontento, tai, bet kažkiek tais bus, tai audio, tai faktas, kad čia bus toks viškiai garbičiai, šiukšlerižiam, čerškintis, bet gal, jeigu daugiau tų klipų tokių darysiu, tai nusipirksiu tą mikrofą, tai ir tą objektyvą, nes jau čia viškiai gryvą pradėjau pjauti į pabaigą kelionės, tai jo. Ką, kraunuose daiktas pilna, čia visokio mėšlo prisikrovęs. Na, tai reikia viską įsikrauti ir į savo automobilį ir judėti namo. O ką, pirmadienį į darbus? Kaip ir visiems. Tai va, ką, gerai tada. Dėkui, kad žiūrėjote ir tikiuosi, kad ir jūs gerai praleido savaitgalį.